Labas draugai, iš karto reikalo, su jumis Evgenijus ir, nežinau, 19 mano veikla, ką, bus manau įdomu, žiūrėkite iki galo. Ir dabar kalbėsiu apie mano darbą, bendra sąskaita LT, dabar vadinasi viena sąskaita LT, nežinau, kad pervedino, bet aš pradėjau tenai nuo pat pradžių. Tai yra, kaip taip startuolis, tai mano pirmas gyvenime, nu, sakykime, startuolis, manau, reikia apibūdinti, startuolis turbūt tai, kas, ko nėra, ne? O ne tai, kad aš darau tai pirmą kartą, ja, suprantat, ne, tai startuolis tai, ko nėra. Tai unikalus projektas, čia nereklamuoju, bet iš tikrųjų unikalus projektas, man labai patiko, buvo nauja patirtis man, tai ir buvo mano pirmas gyvenime toks tas tikras startuolis. Startupas, tai yra prisijungti, dirbti, vystyti projektą, kurio nėra dar Lietuvoje. Taigi, aš iš kur nežiūriu, nestebiu po to tų veiklų, kaip joms sekasi, dabar irgi nežiūrėjau, nežinau kaip sekasi, papasakosiu apie idėją. Aš buvau tenai, nu, kadangi tai yra startuolis, tai nu, pakankamai sudėtinga apipriešti. Čia muzika jums nemaišo. Apibriežti tas tokias darbo sąlygas arba darbo status arba darbuotojų. Tai be abejo buvo vadovas, labai fainas vyras, kuris nu, tikrai ten. Ir buvo IT skyrius be abejo, tai pamačiau tada pirmą kartą gyvenime irgi taip pat pamačiau. Kaip atrodo IT specialistai, tai yra pasišiaušę, nesišukuojame, su tokiam su baltiniais, su marškiniais, susiglamžę, nes sėdi iš tikrųjų dirba sunku darbą, programuoja. Ir visada būdavo, kad jau prie jų neįti geriau, ne, kaip jis ten labas, ne, mes čia dirbam, mes čia darom. Aišku, man tai atrodo šiek tiek galbūt ir jėkinga, bet tuo pačiu suprasdavau, kad aš nieko nesuprantu tame. Todėl be abejo pagarba žmonėms, kurie programuoja, rašo kodus, kuria sistemas, be abejo dabar jau pažinkim labai stipriai toliai, dabar gali užsisakyti, nupirkti ir naudotis sukurtą, arba net gali išsinuomoti, arba mokėti mėnesinį mokestį ir naudotis tas pačios CRM sistemos, ar kažkokio tai ten darbo, koordinavimo, logistikos, pririšta ir surišta su mapsais, su lokacija, nu, kosmosas dabar technologijos. Tada, be abejo, buvo Google'as, buvo YouTube'as, buvo, bet kai reikia rašyti programą, kur tu net nežinai, kas turi būti, tai yra tiesiog galvoj kažkoks vaizdas, aš įsivaizduoju, kaip tu sudėtinga, tai buvo tokia mano įdomi patirtis, tai buvo tokia mystinė, ne, kad yra kažkoks kabinetas, kur sėdė IT, kažką daro tokio, bet dėka jų veikia sistema. Taigi, bendros sąskaitos nepaslaptis, galėsi pasidomėti nueiti, viena sąskaita LT. Misija buvo tokia, kad aš pasakysiu, aš jau kaip aš tą supratau. Čia reikėtų su vadovu pašnekėti, bet gal kažkas padarys interviu, tarp kitko labai fainai daro interviu, ima iš vairių verslų, proto, industrija, man labai patiko. Aš norėjau panašiai daryti, bet dabar supratau, kad man nereikia daryti, nes nu, tiesiog kokybiškas įrašas, nu, tiesiog super. Aišku, aš eičiau per psichologiją verslininko. Tai vat, būtų įdomu, jeigu kažkas susikoperuotų, nu, tiesiog mane pakviestų, aš kaip savybės treneris, aš eičiau per psichologiją žmogaus, kaip jis, dėl kokių asmeninių savybių jis pasiekė tai, o ne dėl to, ką jis daro. Nu, kaip aš dirba, ką daro, čia kitas, o vat vidui, kas to leidžia būti tokiu, kad taip daro. Taigi, bendros sąskaitos misija yra apjungti visas sąskaitas, kurias mokame mes. Jūs visi mokate, ne, tarkim, telefonai, 3. Nu, vaiko, tėvų, kokio interneto, nu, Wi-Fi'us, internetas, televizija, vanduo, karštas šaltas, elektra, dujos, kokia signalizacija namų, draudimai ir visi dalykai. Pagalvokite, 10 sąskaitų, jūs gauna 10 sąskaitų, bendra sąskaita, taip ir pavadinimas, bendra sąskaita, apjungti visą sąskaitą į vieną, tai yra, kad jūs gaunat lapą, čia yra surašytos eilutės, yra vienas barkodas, kur tu sumoki ir viskas. Tai yra fantastinis projektas, tiesiog fantastinis. Nu, dabar visi sakys, wow, aš noriu jos. Tai reikia tas registruokit, nežinau, ar Vilniuje, ar kitose miestuose, tai jie prasidėjo Kaune. Aš gyvenau Kaune,
Ir tai buvo Kaune, ir aš kai išėjau, man atrodo, apie 60 tūkstančių nu, būtų ūkių, taip vadina, bet iš tikrųjų tai yra kažkokiu adresu, kurie jau užsiregistravo. Ir iš tikrųjų labai padeda žmonėm, kurie iš tikrųjų, tarkim, pensininkam, kurie gauna mažą pensiją ir žinot, už kiekvieną mokėjimą, kai tu nori sumokėti, tau reikia mokėti pinigus, tarkim, ten euro 50 centų, 70 centų, euro 20, kad tu sumoki, ne? O tau apjungi ir tu moki tą vieną kainą. Tai reiškia, tu sutaupai daugybę pinigų, nu tikrai, iš tikrųjų, kas mėnesį sutaupai, tarkim, kiekvieną sąskaitą apmokėti kainuoja euras, pavyzdžiui, ne? 10 sąskaitų 10 eurų. Bendras, kada imdavo, nu, imdavo mano 2-3 eurai maždaug taip, tai reiškia, kažkiek mokėdavo, kažkiek likdavo jai už tą darbą, už tą paslaugą. Nu, tiesiog, vau. Nu, iš tikrųjų, vau, čia yra tikras versas, čia, vau. Ir man labai patiko, pati labai įdomi idėja. Be abejo, teko praeit visą tą tokį dalyką, kad, reiškia, na, nu, žmonės nenori naujovių, nenori pokyčių, tu atrodo už juos, nu, sakė, nu, vagiai apjungi, tau sutopysi pinigus, ne, jūs čia man norite įsilį, taip toliau, nes visgi kaip bebūtų, tai yra žmonės, kurie uždirba nedaug, kurie nesupranta technologijų, plus tai naujovė, aš supratau, kaip sunku tai, ką tu darai, ir to nėra, įtikint žmogus, sakys, ne, man čia nepasakai, kad norit mane apgauti, ten, nu, žodžiu, žmonės ką tik nedarė, skundys, atrodo, nu, tu darai, nu, nenori, nesinaudok, taigi čia niekas tavęs neverčia. Tai ten ateina atneša lankstinuką, kurios ten išdalina, jo, išmėtų į paštą dėžutės. Čia jūs man siuntėte, aš nenoriu. Kiti atneša lankstinuką, kad va čia klaidų padarėt, va žiūrėkit, taisykit. Aš tada, nu, aš stebėdavosi labai. Galvoju, nu, kodėl, kaip jūs neturit ką veikti, taip, kiti žmonės neturi ką veikti ir jie. Ir jie ateina ir knysa protą ir čia kitai nepavadinsi, ne, įdomi. Nors atrodo, nu, tiesiog, nu, nepatinka, nu, ne, nu, o ką. Ne, tai ir pas mane Facebook'e būna. Kas nors mano Facebook'o puslapį, kur priklauso man ir yra mano, ateina, sako, ką tu čia man video rodai, tai tu pas mane atėjai, kai tu man aiškiai. Labai įdomi. Tai va, todėl projektas labai mane užmotyvavo, aš aišku važinėjau, derinau su visom tom įstaigom, kurios turėjo pasirašyti sutartį su mumis, kad teiktų duomenys per mus, nu, tai pakankamai sudėtinga padaryti, nes, nu, žinot, pasitikėjimas, nors tada dar nebuvo tos duomenų apsaugos įstatymo, ne, buvo lengviau, dabar tai iš vis kosmosas tave gali nubausti, gali sumokėti baudą. Nu, buvo ir tada galbūt kažkaip, bet dabar jau tai reglamentuota, jau griežčiau. Pamatyti tą dinozaurą negyvą, kas yra mūsų ta sistema, kuri aptarnauja žmonės, ta pati švara, ta pati vandenis, elektra, kiek ten tas mechanizmas didžiulis, senas, kad važiuoju su deginu akim, ten, wow, jėga, jis taip žiūri, palauk, jaunolį, tai čia, ką tu čia dabar? Aišku, laiku bėgant, tai visi pasirašė, sutiko, tu progreso neišvengsi, bet visada sunku tą išjudinti ir labai įdomi. Taigi, projektas man patiko, pamačiau, kaip sudėtinga tai daryti, kad tu, nu, niekada tu nedaręs, tai nėra nukopijuoti, sakykime, nu, atidarai restoraną, atrodo, tokio restorano čia nebuvo šiai vietoj, ne, padarysiu kažkokį skirtinį meniu, bet iš esmės principai restorano atidarė mano tą patys, ne, nu, tai ta pati keptuvė, tas pats apšvietimas, ta pats šildymas, nu, kas ten tokio, dizaino elementai, tai iš esmės principai vienodai, ar ten automobilių plovykla, ar tai maisto prekių parduotuvė, ar tai logistika, kur vilkikai, tai principai tokie patys, tu tiesiog kopijuoji. O jau tu paskui, kiek tu tą myli darbą, kiek tą veiklą myli, kiek tu myli klientą, kiek tu myli savo komandą, darbuotojus, ir dėka to tu sukuri gerą sistemą, kuri veikia, motivacinė, antimotivacinė, ir tu važiuoji su to verslu. Be abejo, pataikai dar ir kai yra poreikis klientų, ne šiaip sako, kad atidariau gražų gerą restoraną skanų, bet niekas nepraeina pro ten, ar ten bloga vieta. Menulį, tada reikia restoraną skanų ir pigų, nu, menulį. Žali žmogeliukai nebent. Todėl, kad dabar prisimenu tie lapai, kaip ten koreguoja, kažkur ne ten ta eilutė, ne tas žodis, ne tas kodas, ten neveikia, barkodas, viską testuoja, tai norite iki vakaro. Kažkam kitam galbūt, kas nebuvo viduje, tai vidiniai virtuvėje, ne, nebuvo, galvo, o, kaip fainai, čia, žiūrėkit, ne už ką įma, aš suprantu, kaip atrodo, ne, kad, o, tu čia apjungi visą sąskaitą, siunčia duomenis, tu tas duomenis turi dar kažkaip padaryti, ir mes siunčiam laišką gyventojui, namo į paštą dėžutę, jis atsidaro ir mato visas sąskaitas,
Vaikų super, apmokėsiu ten, kaip ten, 150 eurų, tarkim, už viską, sumoku tik vieną kartą už tą pavedimą, ar maksimui ten, ne, kaip moku grinais, ar dar kaip, nors tiesiog, nereikia 10 sakytų, tai laiką taupo ir pinigus. Atrodo fainai, tarkim, bendras sąskaita, tarkim, jo uždirba 1 eurą nuo kiekvienos sąskaitos, nu, va, pavyzdžiui, jeigu ten Lietuvoje yra ten 500 tūkstančių, sakykime, ne, būtų ūkio, tai va, 5,5 milijono, tu gali išdirbti, kaip lengvas koks verslas. Tai atrodo. Bet nedaugdėlė. Iš tikrųjų, tai technologiškai mane žavė iki šiol tokie dalykai. Iš verslo pozicijos tai yra labai svarbu, nes daug geresnis verslas, kada tu pardavinėji škodas, nes tu parduodi milijoną škodų, o parduodi tik tai galbūt 1000 Ferrari. Visada yra geriau, kada mažas čekis ir daugiau transakcijų. Tai yra visi pasakys, kodėl. Pažiūrėkite, Coca-Cola, Gillette, McDonald's, Starbucks'as, taip toliau. Tai yra daug mažų smulkių transakcijų. Ir svarbiausia, žmogui to reikia kasdien. Gerai, žalėt, sakysit, žalėt ir skutimo peiliukai. Gal nereikia, tu kasdien skutiesi, bet ne kasdien perki. O suodat kavą, kasdien. Tai McDonald's, nu, kažkas valgo kasdien. Ką aš ir sakiau, Coca-Cola, kažkas geria kasdien. Tai yra kasdieninio naudojimo ir žmonės visada to norės, visada. Ir atitinkamai visada yra geri verslai ir geros nišos verslo, nes dažnai lietuvis tas ieško, kad gerą nišą rasti. Pamiršta, kad reikia būti dar gerų pačiam. Ir taip, tai yra puikus verslo modelis iš tikrųjų, nes kiekvieną mėnesį tu turi 100 tūkstančių klientų, kurie laukia sąskaitos tavo paslaugos. Jie sumoka, tu uždirbi, super, jėga. Ir tai yra tikri verslai, tai yra tikri verslai, tikra nauda žmonėm ir jeigu jūs norite būti wow, pataikyti Forbes, pavyzdžiui, bent Lietuvos, ko reikia tik tai 2 milijonų ir tur Forbes'e, jeigu tai tenkina, dar kitiem tai svarbu, reikia tai iškoti tokios verslo nišos, kai kasdieną, kuo daugiau ir mažas čekis. Nu, elektra, kūras. Ne, kai kasdien reikia tokio atvažiuoti. Taigi, kokie iššūkiai, nu jūs matote pagal mano nuotaiką, kad turbūt bus 10 balų, ne, jo, tikrai 10 balų, iš 10 turbūt duočiau dar daugiau. Keista, ne, aš gal taip verslų savo myliu arba savo gyvenimo myliu, kad pas mane visur tai balai geriai, nu išskyrus ten kai kurių tokių veiklų. Nu aišku, aš jums ne viską pasakau, be abejo, bet nu kam pasako tai, kas nemanau, kad bus naudinga jums. Gerai, toliau, su kokiais iššūkiais susidūriu, su kokiam problemom, kas gero. Iššūkiai be abejo, man reikia važiuoti kaip vadybą. Vadyba tai yra važiuoti derinti sutartį su visais tais monstras gigantais paslaugų teikėjais, kurie aptarnauja gyventojus. Reiškia, su viskom būtų ūkiai, administratoriai, šiukšlių išvežimas, vanduo, šildymas, elektra, interneto teikėjai, mobilos ryšio teikėjai, su visais reikėjo derinti. Buvo iššūkis, nes tu atvažiuoji, ten sėdi dėdė rimtas, atsakingas, ten važiuoji, už Lietuvą ar žinot, už milijoninius, multimilijoninius verslus, ir tu sakai, ohoho, siuski sąskaitas mum, mes čia pasirūpinsim. Kodėl? Tai buvo iššūkis iš tikrųjų, nes kartais, kai tu sėdi viduje, tau atrodo, kad tavo ta niša, versas, ir tu dažnai būni teisus, kaip žmogus, kad wow, čia super idėja, taip, bet tik tai tavo ne super idėja. Kitam žmogui, kuris jos nesupranta, jis yra kažkokia absurdas. Ir tai yra gebėjimas jam parodyti, įtikinti, gerai prasme įtikinti, parodyti, kad jis eit plus, sunku aišku pasakyti, o ką aš laimėsiu nuo savo. Sakai, jums nekainos laiškai, jūs gausit savo, o mes pasimsime ant savęs. Op, visada turi pat arkliukas, nauda, visada nauda. Jeigu taip man nauda, o tau jau jokios naudos, jūs niekada nesusitarsit. Taigi, nu, tiesiog, toliau kas dar... Žinot, koks aš esu verslus ir veržlus, turbūt nežinau. Ir nemėgsiu sėdėti vietoj. Tai aišku, tai buvo ofisinis darbas, be abejo, aš sakiau, kad aš ofisinį sėdėsiu, bet reikėjo pildyti ataskaitas, reikėjo dienos, savaitės planus, apie tai pasakysiu. Tas didžiausias minusas buvo ir kančia mano. Ofise, aišku, man kančia, todėl aš, aišku, buvau toks aktyvus. Ir važinėdavau, derindavau ir prašiausi visada ten, siūskite mane kur tik norite, kad nereikėtų tik ofise sėdėti. Atrašinėti laiškus dar ką nors, nes aš užmėgau. Ofise aš užmėgau mano vadu. Ir kai man reikėdavo rašyti, nu čia aišku tokias, kiek aš papasakosiu, nieko naujo, nu suprantat, visada yra hierarchija. Ir hierarchija, sakykime, nu sakykime, esu aš. Kaip mano vadovui
tiesioginiam, ne, nu, pats vadovas viso projekto, kaip jums žinoti, ar aš gerai dirbu? Nu kaip, jisgi negali su manimi važinėti ir matyti. Rezultatas, nu matot, rezultatas ten, kad sutartį pasirašyti su kažkokiu gigantu, tai tu galbūt mėnesį su juo derinti, ten siunti, įrodinėjai, įtikinėjai, susitikinėjai. Ir, o mėnesį tai aš galiu nieko nedaryti, o galiu daryti. Ir sunku tai rezultatą įvertinti, sakėjim, kaip pilotinis projektas. Va, projektas, davai dirbti, padaryk, nu sunku. Ir tada prasideda kas? Ataskaitas. Koks dienos planas? Ryte atsinti, vakare. Ką padarėjai? Savaitė. Man būdavo kančia. Aš suprantu, kad visiškai teisingai, nu kaip žmogui žinot, plus, jeigu virš jo dar kažkas stovi, tarkim, investuotojai, ne, ar dar akcininkai, tu irgi turi ataskaitą, kad tu kodėl nejuda projektas. Nes kiekvienas mėnesis kainuoja, atlyginimai viskas kainuoja. Ir čia aš sakau, irgi visiems, kur nedavertina verslo, atina į verslo, mokėk mano atlyginimą. Iš ko? Jeigu tu blogai dirbi, iš ko mokėt tavo atlyginimą? Jeigu tu nedarai, ko reikia, tu ten nesugebi. Bet ašgi sėdžiu dirbu. Nu, vat šitas baigėsi. Aleluja, pagaliau baigėsi. Aleluja, pagaliau baigėsi. Kaip šiandien, vat aš išu ofisio, rašinė video. Ir mane nudžiugino labai šiandien mano komanda, viena mano iš projektų, Alianso partnerio, labai nudžiugino, kad mes įsiaiškino, kad pasirodo jūs visi, kas mane žiūrėti ir šis Lietuvos žmonės, pasiruošę gauti žinias ir pakeisti savo gyvenimą. Plačiaja prasme. Per 7 metus, kai aš pradėjau tą veiklą, žinokit, nu, aš jau sakydavau, aš mokinuosi ir ten skaitau knygas, tai taip buvo sakydavo taip, nu, sakau, ko tu nežinai? A dabar pažiūrėkite, koks trendas. Na, aišku, dabar bus, dabar banga kyla, visi mokina, kas netingi, koučina, visi moka, nu, atėjo pašnikėjo kažkokiu išmokų bairių, paplojo, sako, o, aš geras, aš moku. Tai aišku, tai 99% dingstų žmonių nedarys to toliau, nes tai yra, tai turbūt veikla, kuri tu visų kaip mokė, reikia lavinti, čia ne taip, kad tu surinko konferenciją, pravedžiu, o, matai, fainai, man pavyksta, aš toliau darysiu, nu, kur jie visi, tie žmonės, kurie tikėjo. Bet žinot, koks buvo kaifas man suvokimas, kad pasirodo, man nereikia įtikinėti kažką, kad reikia mokintis, lavinti, jau praktiškai to nebereikia daryti. Reikia tik duoti metodikas, technikas, reikia duoti, žinot, instrukcijas, man patinka labai toks, instrukcijas kaip gyventi, instrukcijas kaip užsiimti verslų. Tai yra, ateina tas laikmintis, kai žmonės jau supranta, kad žinios, yra žinios ir sprendimai visiems jų, nu, klausimams, situacijoms, problemams spręsti. Yra. Vis daugiau žmonių supranta, kad nėra pasisekė, nepasisekė. Yra nesupratau, kaip padaryti ir nepavyko. Ir moku ir žinau, kaip ir pavyksta. Aleluja, aš to laukiau. Nu, aš tokį pastačiau savo, pas mane net kodas yra 2020 metai. Ir aš kaip, jeigu žiūrėjot mane senai žiūrėt, jūs girdėjot, kad ateisime tą laikmetį, kai bus va, tas procentas, kada žmonės supras. Ir aš tikrai prie to labai stipriai prisidėjau. Tikrai prisidėjau stipriai. Laužydamas galvas, ne, jūsų, ačiū jums už tai, kad jūs atlaikot tą sudėtingą informaciją, tie suvokimai, įsisąmonimai, visur pas mane tik visur viskas blogai, tai atrodo, ne, čia problema, bet tai ką to, mes visi augam. Ir va šiandien aš supratau suvokiu, kad mes atėjome tą laikmetį, kad jau žmogui įtikinti ir mokintis praktiškai nereikia. Ir dabar labai lengva surinkti konferenciją, surinkti salę, žmonės eina. Taip, jie nieko nepakeis savo gyvenime, ir aš jau atsakau daugybę kartų dėl ko, bet jau jie eina. Kaifas. O dabar gerai, ir aš ir garvežys, kuris tempiau visus. Tempsiu toliau. Bet aišku, savo strategija, tai yra su garantuotu rezultatu. Pasai mokymai su rezultatu. Taigi, grįžtant, nežinau, čia įsiplėčiau, savo lėšviečia gerą nuotaikę. Daug apmąstymo, tokių įdomių. Taigi, taip, man tos ataskaitos viskas, nematot, aš darbštus aktyvus, aš netinginėjau, aš nepasislėpiu už kompiuterį, aišku, tai mano tokiam, sakykime, principam, vertybėm, taip kaip toks įžydinėjimas, ne, rašyk, kur tu buvai, ataskaita, toks, nu, tai kur aš buvau, ten, nu, man toks nuostaba, bet, nu, aišku, aš paskui, aš jau tada suprasdavau, kad, nu, iš tikrųjų, aš suprantu, kad reikia ataskaita, bet žinot, tas žmogiškasis ego, ne, jis toks. Taigi, toliau. Kas dar? Pliusai taip, didžiuliai, kad aš žinau, kad gali būti ataskaitas, nes aš to nedarydavau niekada, kad gali būti planas kažkoks, kad galima, ką čia dar, kad galima padaryti iš tikrųjų to, ko nėra pasaulyje, pasirodavo taip nesudėtinga, aš iki to irgi nežinodavau, aš man pirmas prisijungimas prie startolio, ir aš nežinodavau, kaip, nu taip suprantu, ten Facebook'as, YouTube'as, bet tai toks kažkoks kosmosas, atrodo, kad ašgi darydavau visada tos veiklas, verslus, visus takas, nu, yra realu, nieko čia neišrasdavau. Tai už tai aš labai dėkingas, tai manau, kad pralaužė mano čia, kad tai viskas įmano, pamačiau, kad yra realu,
supratau, kas yra programuotojai, todėl aš dabar niekada ant jų nepykstu, čia pas mus buvo irgi programuotojas, mes čia kokius 5 mėnesius bandėm padaryti tokią programą, nepadarėm, sakom, jų nustojom daryti, palauksim, kada, nežinau, užsidirbsim, galėsim skirti jau tokią didesnę sumą ir pasamdysim gal nors, nežinau, kokį monstrą, kad arba nupirksim ją. Tai aš visiškai nepykstu, ramus, aš žinau, koks tai sudėtingas darbas, IT-šnikai, padėkokit man, aš tas geros nuomonės apie jūs. Nors iki tol sakydavau, ai čia kažką daro, neaišku ką, nu daug žmonių taip galvoja. Ai čia kažką daro, už ką čia pinigus mokėti. Nu kaip ir tu žmokymus. Tai ką čia papasakai, ir aš tai galiu pasakoti, taip sako. Nu pirmin. Tai va, todėl, kas iš įdomaus? Iš įdomaus, kodėl išėjau, nu patyriau irgi tokį įdomų pirmą kartą gyvenime, nu kadangi aš sakau, aš dirbau samdomo darbe gal 5 kartus. Tai patyriau tokį, kad jo, apkalbėti gali ir tave gali nu, atleisti. Dėl apkalbų. Ir paskui, aišku, buvo malonu labai, jeigu patenkino mano, kad ir tą žmogų irgi atleido. Ir jis buvo neteisus, aš buvau teisus. Ir dėl to labai, aš, nu, pas mane, aš nesusipykęs nesukom, išėjau labai gerom sąlygom. Po to tą projektą pardavė, valaukit dabar gal čia paslaptys ar ne, ne, turbūt jūs galite patikrinti, tapo vieną sąskaitą, pardavė, ir pasaulis susijęs, nupirko senukai, Rakauskas. Ir kvietė mane vadovauti, nes aš kadangi buvau, bet aš jau gyvenau Vilniuje, nenorėjau. Jo, tai va, matot, kai yra gerus santykius palaikai, niekada nepyksti, nežiūri situacijos, ne, tarkim, va, tarkim, tave atleido. Nu, su labai gerą kompensaciją išėjau, kad jau net norėjau, kad mane atleistų. Nes, nu, iš tikrųjų, ten tokia tapo rutina, tas derinimas, nes pagrindiniai dalykai suderinti, spausti, bet ten visi tie dalykai, ir tas galvenas derinimas toblis, aš mano vadų tampa. Aš buvau, pradirbau tenai tarp pusmečių ir metų, neprisimenu. Darbo knygutės neturiu, nu, ten jis dabar nėra, tavo, ar nebuvo, nu, elektroninė ten kažkokia. Darbo knygutė, gerai skamba, baisu. Nu, kai vergo knygutė. Nu, ne taip turi būti. Tai tavo veikla mėgiama, tu ten esi, tu esi naudingas, tu komandos norės, koks čia dar vergo knygutė. Ten, nu, man tai tokie... Tu ten esi, ten esi, tu padėdėjo paslaus, nu aišku, atsisėdu už kompo ir laukiu atlyginimo ir penktadienio, nu tada jo, tada darbo knyga. Tai va, tai patyriau tą tokį dalyką, jo, įdomu, kad va taip gali būti ir supratau, kad visada tikrinkas sako, niekada netikėk niekom, nes tą, ką pasakė manęs, buvo visiškai netiesa. Dėka po to, aišku, ir mane kvietė atgal ir aš nesu susipykęs, nesu kom, tą žmogų, nu, aišku, atleido, nu, taip yra tokių situacijų. Jos, aišku, paskui ir vėliau būdavo jos, ir būdavo ir vėliau, bet, nu, pirmą kartą buvo, nes kadangi aš dirbau visą laiką, sakykime, nu, tai arba ant savęs, arba tą pačiom, kaip pasakojo Filip Moris, ne, aš esu pardavimų vadybininkas, tai, nu, su ko aš konkuruoju, mano rezultatai parodo už mane, o aš ten geras, blogas, nu ką. Nu, aišku, jeigu vokčiau, tai ten viskas, aišku, pagavo vagys, bet čia visai ne ta tėma. Taigi, ką čia dar gero pasakyti? Geri prisiminimai man apie šitą veiklą, apie šitą projektą, geri prisiminimai. Nežinau, tikiuosi, jums sekasi gerai, nežinau, nu, bet nežinau, šiaip aš negaunu. Aš nežinau, negaunam namo tokios sąskaitos, tai nežinau, gal pavyzdžiui, visą Lietuvą neišplyto. Sakau, nesidomėjau, nes netame esmė, norėsit pasidomėsit, palandžiosit. Apyvartas, nežinau, darbuotojų, nu, gal jis užstrigo, gal jo nevysto, gal ir liko Kaune ir užtenka. Čiagi nebūtinagi užkariauti pasaulį, ne, kartais tos veiklos, tokie verslai yra tokie, kad tu supranti, kad turi tam tikras lubas, jas reikia aiškiai suvokti, irgi svarbu labai, ir nekelt didelių reikalavimų, tiesiog jis gyvoja, nu, sakau, kaip geras restoranas, jis ten, tarkim, dirba ten 10 metų, paskui tu renovuoji, ten dirba dar 10 metų. Tu nekeli jokių kažkokių reikalavimų, tu supranti, kad tu negali išdirbti iš to restorano ten milijonai mėnesiai, kaip pavyzdys, tu ten uždirbi kažkokius pinigus, nu, viskas ok. Smagi veikla, matai prasme, laimingas ir tu kartais irgi būna tu tokiu tarakonu, aš susiduriu su žmonėmis, kurie, va, mano veikla, va, aš jį noriu daugiau, nes dirbu, sako, o tai tavo lubos pasiektas, tu negali daugiau, nėra instrumentų, nėra, tu nieko negali padaryti, o, rimtai. Nu, žinot, taip, turėti ten Prienuose kažkokią tai batų parduotuvę. Yra dar viena batų parduotuvė. Nu, tai jeigu jūs ten nesugebat, nu, tarkim, ten jo, nupirkti, nu, tai ir viskas. Nu, Prienuose yra tie gyventojai, yra toks vidutinis, nu, ir pas jūs vyruoja, va, ten, nežinau, nu, kažkiek ten, nuo 5000 iki 10. Jūs negalite žiūrėti 50, tiesiog neįmanoma.
Reikia tai aiškiai suvokti prieš darant ką nors. Kaip ir darbas, darbovietė, ateini į atlyginimą, tu įsiaiškini, koks didžiausias, ar tu gali užimti tą vietą, tą postą, ar kėdę, ar kaip nori, ar gali aukti karjeros laiptais, kad neturėti iliuzijų, viskas. A jeigu tai bus mažai, tai kita, kita veikla. Taigi, kiek balų 10 iš 10? Man tokie projektai yra bomba, tai yra wow, jų reikia. Laikas pas mus dabar labai greit lekia, mes norim daug pamatyti, daug sužinoti, daug keliauti, daug nuveikti, daug padaryti, daug palikti po savęs gero. Ir tada mes neturim laiko ten tas sąskaitas, jos sąskaitas atvinčia, tu ten žiūri, moki, darai, o čia pach, pach, pach. Na, aišku, dabar yra ten apsai, telefonė sumokė, ateina, tavo sumokė, ten aš pats moku gyvių, tavo, ten, žinau, teledų, telefoną, viskas, susimokėjai, mokėti viskas. Aišku, tu nesąskaitų nėra, ne, nereikia. Tos technologijos biškia aplinkė, bet kalbangi visgi apie praeitį, apie tą projektą. Man geras, todėl iš 10-10 balų galvokite, gal kažką matys už kaidėją padaryti kažką tokio. Šiaip tai, žinote mano nuomonę, čia yra trendas, tai yra dinamika, tai eina, kad yra dabar viską užvaldo platformos. Amazon tam įrodymas, eBay, be abejo, autopliusas tas pats, ne, valdo platformos, kur aptarnauja žmonės, pirkėjus, klientus, ne, pirkėjus ir pardavėjus. Taip pat apsai, technologijos, kad greitai padaryti kažką, todėl aišku daug kas nori sukurti, pažiūrėjau, apsas Uber, Uber taksi, tai tie apsas tik tai, technologija, irgi tai yra trendas, logistika, deliverdas, pristatymas maisto, dabar, va, žinau, Starbucks'as daro pristatymą su Uber, Uber Eat, daro kavos pristatymas, įsivaizduoja, reiškia su taksi, reiškia bus kažkai logistika, kad matyti, kažkaip važiuoja, paima dar ir maistą, ir gal klientą, aš nežinau kaip, ir pristatinės, nu tiesiog kosmosas, supranta, tai reiškia su bendratos visi, kas pristatinėja, jeigu Uber Eat ateis, Starbucks'as jo kažkaip nupirko, ar nu, pasidomėkime. Kavą pristatinės, įsivaizduojat? Technologijos, nu iki dronų dar nedaugom, žinot, dronas. Saugumas, va, neaišku, kas daryti, gal jis koko neturi būti tokiam, kur, nu, kad negali nekaip sužeisti, tada kažkoks, tada gal padarys, nu, žiūrėtos, urtulys, nu, jame, ir tu negali iki iš piršto, nieko jis nukris, irgi nesužeis nieko, nes, nu, privatumas plus, aišku, dronai toks ateitys dar tolimo, manau. Tai va, tai toks projektas, net nežinau, ką jums pasakyti, atlyginimas buvo geras, išmoka gera, patiko labai, įdomu labai, man aišku greit viskas nusibosta. Labai norėčiau tada, nežinau, dabar jeigu tokį man siūlių, tai aš eičiau būtinai kaip akcininkas, jeigu tai būtų įmanoma. Būtinai kaip akcininkas, būtinai investuočiau, nes labai, labai, labai įdomus projektas. Komanda buvo maždaug, man atrodo, 4 IT, buhalteris, 2 vadyba, teisininkas, nu, taip apie 10 žmonių. Nu, tai aš kaip sakau, kaip technologinis startupas, startolis technologinis, tai taip maždaug taip apie 10-15 žmonių užtenka kurti. Be abejo, jeigu ten kitos šalis, tai viskas aišku, bet iš esmės, va, tiek užtenka, kad irgi žinotumėt. Autopliusas, tai yra daginėtas, tai yra autopliusas, arodas, skelbiltai, dar ten keletą saitų, platformų, pas jos irgi apie 15 žmonių, tai va, kaip pavyzdys, nu, čia jokia paslaptis. Tai man irgi pavyzdinė kompanija, labai norėčiau ten su jais susipažinti, labai jo, pavyzdinė kompanija, jo, super, super, čia yra wow. Tai draugai, jeigu jūs esate jauni, verslus, tai vat siekite tenai, nes digitalizacija verslo, digitalizacija iš viso, visos rinkos, jinai vyksta ir jinai vyks ir reikia tenai eiti. Be abejo, žmonės valgys, pils kūrą, pirks rūbus, siūs rūbus, visa tai bus. Bet visgi nuo ateitys tenai, ką žinom, kad jais robotai darys kažką, matot, robotai siurbliai, ten mašinos pačios vairuoja, ten kraunasi elektrą, ne, ten ir taip toliau, nu, tiesiog vyksta unikalūs dalykai, kurie evoliucija nesustabdys, todėl toks. Taigi, bendras sąskaita, man patiko, nežinau, kažką gal pasiėmėt, kaip be būtų, važiuom toliau, susitiksim kitą video. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus, iki.